Blemba, jau ruošiamės namo tuoj. Karočia, buvau palikęs meškerę į sniegą įkišęs ir ant šitų oranžinių įkrūtų dirbtinių. Karočia, žiūriu, meškerės nėra, ble. Iš ten atbėgau meškerė. Karočia, o taip va. Eketėina, kabo ant krašto. Ir štaigi laimykis. O čia tai žuvis. O čia tai pasaka. Tik nesuprantu, čia uodega pas ją ar nukirpta, ar normaliai tokia uodega. Nes pas visus tokias pat uodegas. Arba ši žuvis palyje, arba nepalyje. Nežinau, karočia.